nusipirkau spacerį, kuris daro 40 comų tarpą tarp centrų profilių, o Knaufas pagal savo technologiją teigia, kad tarpas yra 50. Einu išsiaiškinti. Kodėl? Kodėl spaceris yra pagamintas 40, o ne 50, važiuosime pasiklausti pas tai geriausiai nusimanantį žmogų, kuris turi daug patirties, kuris dirba labai efektyviai ir dirba su pačiais sudėtingiausiais objektais. Tai bus gipso asas. Aleksandrai, kiek iš tikro tu esi sudėjęs gipso kartono kvadrato ir tavo komanda? Tūkstančiai. Visi didžiai tinklai statybų parduotuvė, kur parduodinės statybinės medžiagas, skaičius netgi įvardė, 80% parduoda ne Knauf produkcijos ir tik 20% parsiduoda Knauf. Todėl jis yra padarytas 40, optimaliausias variantas, jis atinkantis ir Knauf, jeigu jūs padarysite iš Knauf 40, tai bus dar stipriau ir atinka lenkiškai produkcijai lygiai taip pat. Šiandien visi mes turime pasirinkimo laisvę ir dažniausiai privačiam sektorėje pasirinka žmogus pigesnį profilį lenkišką, kuris sudaro 0,5 mm skarda. Kas atitinka jo tą, kad neneša tokių pačių apkrovų, kaip tai būtų su Knauf profiliu, kuriems jau yra padaryti baziniai testai ir yra išleista visa technologija. Atsiranda lenkiškas profilis, plonesnis ir mes jį mažindami žingsnį iki 40 darome tvirtesnį metalo karkasą. Tai reiškia, mažindami kompensuojam tą svorį į kvadratinį metrą, kaip yra aprašyta Knauf technologija. Kokios papildomos išlaidos, jeigu mes visgi pasirinktumėm 40 daryti? Labai nedaug. Vienam kambariui vienas papildomas profilis. Tai tiesiog yra smulkmena, bet tai yra garantija pačiam žmogui, kad lubos bus tvirtos, be jokios rizikos. Nes taip kaip yra pagal Knauf, negali galioti taip pat lenkiškai produkcijai. Jeigu kažkas kopijuoja patį Knauf produkciją, tai tada turėtų atitikti ir storis, ir plotis, o čia netgi lygiai sujungėjai į lenkišką produkciją sunkiai ir besusijungia. Jeigu į Knauf technologijos sistemą įsivelia lenkiškas profilis, kuris yra to plonos skardos arba tvirtinimo elementai yra plonos skardos, tai reiškia, jie negali nešti tokių apkrovų, kaip tai numatyta Knauf technologijai. Reiškia, norim padaryti stipresnį metalo karkasą, kad neštų mums daugiau, kad išvengti įtrūkimų ir ateityje visokių problemų, mes turim daryti tankesnį karkasą, jeigu tai eina su lenkišku profiliu. Jeigu pas mus įsivėlė kažkur tai, kaip dažnai būna, pavyzdžiui, nešantis Knaufo, palaikantis lenkiškas, žingsnis 40 vienareikšmiškai. Aišku, nėra blogai, kad jeigu jūs ir Knaufinį profilį padarysite tankiau, tai tik tai padidins jūsų lubų tvirtumą. Jeigu tu dėtum 40 vietoj 50, bet su spaceriu, tu tą darbą padarysi gerokai greičiau, nes, maždaug sako, žinai, čia ir papildomas ne tik tais, kad profilis, bet dar reikia ten ir pritvirtinti ir panašiai. Tai ar aplenktum tu su spaceriu tą, kuris dirba be spacerio? Vienareikšmiškai, jeigu tu dirbi privačiam sektoriuje ir dirbi šitą darbą, tai net klausimų negali kilti, vien pamačius vaizdą, koks efektyvus jis yra. Bet galima sakyti daug, ne? Bet mes paleidom dabar į nuomą liktais, jeigu kyla kažkam abejonių, gali žmogus ateiti ir pasibandyti. Jisai supras ir suvoks, kokią naudą jisai neša. Taip. Jis ne tik tai, kad prilaiko, jisai užduoda žingsnį, jisai padidina kokybę. Jisai tikrai, tarkime, papuolė tiesiai su pirgapskatonu į profilį. Nereikia nieko skaičiuoti ir išskaičiuoti. Kiekvieną sekundę šią dieną ypatingai dirbant privačiam sektorėje, tai yra ekvivalentas pinigai. Kuo greičiau padarysi, to greičiau gausi savo pinigus. Kuo kokybiškiau padarysi, tai užtikrinsi ir sekantį savo objektą. Taip. Nes tave rekomenduosiu paprasčiausiai. Taip. Graža yra iš karto žaibiška. Ypatingai tiems žmonėms, kurie darosi patys, gali ateiti paprasčiausiai ir išnuomoti įrankį ir pasidaryti savo lubas, nebūtina pirkti. Tai yra skirta tokiems žmonėms, kurie yra profesionalai, kurie tikrai, jų darbas ir duona yra toks. Tai yra tikrai ne šiaip savo sukurtas įrankis ir tikrai žmonėms, kurie užsijema to. O paprastai gali tik išnuomoti. Aš labai nuoširdžiai tikiu, kad mes visgi parodę šitą, skleisdami šitą informaciją, padėsim žmonėm surinkti šitas lubas greitai ir kokybiškai ir nėra reikalo dabar 50-uko dėti, kai yra įrankis padarytas ant 40. Taip, kad naudokite visi, būkite efektyvūs, būkite turtingi ir greiti.